Sveiki visi. Dėkojame, kad prisijungėte prie mūsų šiandieninio webinaro apie kibernetinį saugumą. Tai šiandien pasikalbėsime apie pastaruoju metu daugeliui verslų aktualų įsilaužimų testavimą. Tai trumpai prisistatysiu, aš esu Mindaugas, dirbu bendrovėje Blue Bridge kibernetinio saugumo skyriuje. Tai ką mes darom, tai sakykime, mūsų vizija yra bendraja prasme padėti organizacijoms stiprinti kibernetinį saugumą. Pradedame nuo esamos situacijos analizės, sukūrėme saugumo strategiją, parenkame tam tikrus saugumo sprendimus, kuriuos galiausiai implementuojame kliento IT infrastruktūroje. Dažnai pastebime, kad įvairaus tipo organizacijose matome daug visokių pažeidžiamumų, per kuriuos įsilaužėliai gali lengvai pasiekti jautrią informaciją, nutekinti duomenis ir pridaryti daug žalos kliento IT infrastruktūroje. Viso to pasėkoje suorganizavome šį kibernetinio saugumo renginį, kurio metu aptarsime visą procesą, kaip atrodo įsilaužimų testavimas, kokios metodologijos naudojamos ir kaip jisai padeda užtikrinti kibernetinį saugumą organizacijai. Taip pat noriu paminėti, kad pranešimo metu turėsime Q&A skiltį, kur galėsite užduoti jums aktualius klausimus, tai drąsiai užduokite, stengsime juos atsakyti, jeigu nespėsime, atsakysime po pranešimo, tai tikriausiai nieko nelaukiame. Perduodu žodį Ignui, mūsų įsilaužimų testuotojui, kuris ir daro įsilaužimų testavimus klientų infrastruktūrai. Tai Ignai, prašau. Sveiki visi. Ačiū, kad susirinkote gausiai. Tai nieko nelaukdamas ir pradėsiu. Pasidalinsiu skaidrėmis. Taigi, kaip ir Mindaugas minėjo, šiandien papasakosim apie kibernetinės atakas, apie įsilaužimų testavimus, jeigu taip tiksliau. Tai pradėsiu nuo turbūt visiems puikiai pažįstamos nuotraukos ir kaip mes įsivaizduojame tos įsilaužimų testuotojus. Tai matom prie didelių kiekio ekranų, paleistų komandinių eilučių, užsidėjus kapišoną be abejo, tamsoje, tarp visų kompiuterio ekranų leidžiantis komandinės eilutes ir bandantis įsilaužti jūsų sistemas. Tai mes truputėlį nusprendėm su komanda apsukti tą įsilaužimų testavimą ir papasakoti per kažkiek pozityvesnę ir linksmesnę pusę. Tai pasirinkome prezentuoti ir papasakoti apie įsilaužimų testavimą su 3 paršelių analogija ir su 3 paršelių pasaka. Tai kaip mes tai susijome, tai kadangi pasakoje minimi 3 paršeliai, kurie statėsi savo trobas, kad apsisaugotų nuo įvairių grėsmių. Tiek ar tai būtų vilkas, ar tai būtų kažkokios stichinės nelaimės, vėjas, šaltis, žiema ir taip toliau. Tai tie 3 nameliai ir simbolizuos šiuo atveju šiame pristatyme mūsų tuos IT ūkius, IT infrastruktūras. Tai kad nepamestume to, tai turėkime omeny. Tai pasaka ir 3 paršelių pasaka ir prasidėjo, kad vienas iš paršelių paminėjo savo broliams, kad jau reiktų pradėti galvoti apie žiemą ir ruoštis jai. Tai yra statytis kažkokius namelius, kad galima būtų pasislėpti. Vienas iš brolių, tiksliau 2 iš brolių, nenorėjo iš anksto ruoštis, norėjo pasimėgauti tą vasaros saulę ir tuos darbus pasiruošimo žiemos nukelti vėliau. Jie minėjo, kad žiema dar toli, dar viską suspėsim, viskam pasiruošti ir dar turim laiko pasilinksminti. Ir turėjo laiko pasilinksminti iki tol, kol atėjo ta tikra grėsmė, atėjo vilkas į jų namus. Tai iš pradžių 3 paršeliai minėjo, kad ir sakė, kad vilkas jiems nebaisus ir gali keliauti į kimsus. Viskas buvo, jų kalbos buvo tokios iki tol, kol nepamatė tos tikros grėsmės, kol neišvydo to tikro vilko. Tai vienas iš paršelių, kaip ir buvo pasakoje minėta, jis pasistatė tą šiaudinį namelį. Šiaudinis namelis, kaip žinome, pasakoje vilko buvo labai lengvai nupūstas. Todėl galime sieti, jog pakankamai nemažai IT infrastruktūros turinčios pažeidžiamų išorinėme perimetre gali būti labai lengvas grobis vilkui. Tai jis labai paprastai jį nupūtė ir pasiekė tą paršelį. Truputėlis tų šiaudinių namelių atveju Lietuvoje.
tai yra KTU nutekinti duomenis ir paviešinti tamsiajame internete, AIVO sistemos paviešinam duomenų bazėje, Vilniaus universiteto ir mūsų puikiai žinomų NATO viršūnių susitikimo metu taip pat gausiai pagausėjo tų įvairaus pobūdžio kibernetinių išpuolių. Tai tie šiaudinių namelių atvejai ir galimi būdai, kaip įsilaužti, buvo paminėti mano kolegos Mindaugo Maraulo konferencijoje Kibersaugus verslas, kuriame jisai aptarė kiekvieną iš šių atvejų išsamiau ir kokie buvo galimi tie įsilaužimo būdai ir kokie sprendimai galbūt galėjo juos apsaugoti tuo metu. Tai pereikim prie to mūsų pagrindinės temos, tai yra įsilaužimų testavimo. Tai įsilaužimų testavimas yra simuliavimas kibernetinių atakų, kurios yra naudojamas piktavalių, bet mūsų tikslas yra taip identifikuoti tas silpnasias vietas IT infrastruktūros ir parodyti jas tai organizacijai prieš tai padarant kitiems ar žmonėms, kurie nori pakenkti. Tai kaip šiuo atveju pasakos analogija, vilkas, kuris bandė nupūsti tos namelius ar kitais būdais papulti juos. Truputėlį statistikos irgi, kad sugrįžtume prie to, ar tai gali ir tai ar liečia mus. Tai pasaulyje 2023 metų statistika, tai vidutinė duomenų praradimo kaina dėl kibernetinių išpuolių buvo apie $4,5 milijono. Tiek žalos buvo padaryta. Ir mano nuomonė, įsilaužimų testavimas gali padėti organizacijoms sumažinti tą riziką, duomenų pažeidimo riziką, duomenų paviešinimo riziką. Dėl to, kad bandydami piktavalių metodais išgauti ar atrasti pažeidimus, taip užkardome veiksmus prieš jiems tai padarant. Be to, įsilaužimų testavimas dar gali padėti organizacijoms laikytis įvairių reglamentų pagal jų veiklos sritį ir tiksliau turėti tą tvirtą saugumo poziciją bendru mastu. Tai tiek apie pasaulį, o 23 metais NKSC, tai yra mūsų Lietuvos Respublikos nacionalinis kibernetinio saugumo centras, registravo apytiksliai 2400 kibernetinių incidentų ir lyginant su ankstesniais metais, tas bendras registruotų incidentų skaičius sumažėjo apytiksliai 30%. Tačiau vienas įdomus faktas iš tos statistikos, kad nors ir sumažėjo lyginant su praeitais metais tų kibernetinių incidentų, tačiau buvo pastebėta, kad 12% buvo prieaugis, augo pavojingesnių. Tai yra, kaip Nacionalinis kibernetinio saugumo centras pažymėjo, kad aukštesnių, pavojingesnių ir vidutinės kategorijos incidentų. Tai galim daryti prielaidą, kad nors ir tas kibernetinių saugumų, kibernetinių pažeidžiamumų, kibernetinių incidentų skaičius nors ir mažėja, tačiau tas sofistikumas ir, sakykime, truputėlį įdėjimas didesnio darbo ir įnašo prieš naudojant kažkokią ataką ar metodologiją taip pat pasižymi iš įsilaužėlių. Grįžtant vėl prie namelio analogijos, tai turėjom šiaudinį namelį, kurį labai vilkas lengvai nupūtė, tai dabar turim tą jau pagal pasaką tvirčiausią tą mūrinį namelį, kurio vilkas taip lengvai nenupūtė. Ir kadangi toj pasakoje mūrinis namelis, kad ir ką vilkas bebūtų daręs ten, ar bandęs įkalbinėti paršelius, kaip šiuo atveju būtų vienas iš testavimo tipų, tai socialinės inžinerijos, ar bandyt nupūst trobą, tai kad ir koks tas namas būtų tvirtas, vilkui vis tiek galų gale po kurio laiko pavyko pralysti per kaminą, bet paršeliai šiuo atveju taip pat buvo apsukrus ir turėjo tą, pavadinkim, antro lygio saugumo įrankius, kur taip pat padėjo apsisaugot, nors ir vilkas pateko į tą namelį. Tai kokios tos mūrinio namelio medžiagos galėtų būti, ta, pavadinkim, antro lygio apsaugos sistema? Tai pagrindinius akcentus išskyriau į 4, tai
du iš jų yra ugniasienės, viena iš jų perimetro ugniasienė, kita be abejo aukštesniam lygmenį veikianti web aplikacijų ugniasienė, kuri skirta iš esmės labiau saugoti žiniatinklius nuo įvairių tipo atakų ar perkreipti srautą, perkreipti tą perteklinį srautą. Taip pat vienas iš aspektų ir labai populiari nauja technologija yra EDR vadinami, galinių taškų aptikimo ir reagavimo technologija, kuri leidžia ir jinai skirta technologiškai saugoti galinius taškus, tokius kaip nešiojamus kompiuterius, desktopinius kompiuterius, mobiliuosius telefonus nuo įvairiausių kibernetinių grėsmių. Taip pat dar vieną išskirčiau įrankį, kurią galima naudoti kaip papildomai stebėsenai, papildomai vaizdui, būtent IT ūkio. Tai SIEMas, tai yra centralizuota sistema, kurioje renkami ir analizuojami žurnaliniai įrašai iš įvairių saugumo šaltinių, įrankių, kad ir galinių taškų. Grįžtant prie įsilaužimo testavimo tipus ir kokie jie yra, tai jūsų organizacijai tinkama įsiskverbimo testavimo tas tipas labai priklauso nuo jūsų poreikio. Tai juodosios dėžės testavimas yra išsamiausias testavimo tipas, bet jis gali būti ir pats brangiausias. Dėl to, kad testuotojai neturi jokios informacijos apie infrastruktūrą, jiems ją reikia susirinkti, tai užima laiko ir ta informacija gali būti, sakykime, ne visai tiksli nuo pateiktos pačios organizacijos. Taip pat yra baltosios dėžės testavimas, tai yra toks testavimo tipas yra iš esmės pats pigiausias testavimo tipas, dėl to, kad testuotojams informacija yra pateikiama pačios testuojamosios organizacijos. Ir be abejo, pilkosios dėžės tipas turbūt geriausias kompromisas tarp baltosios ir juodosios dėžės testavimo būdų. Tai ir čia yra tai, ką mes organizacijoms siūlom, tai yra labai geras kompromisas ir, sakykime, aukso viduriukas tarp baltosios ir juodosios dėžės testavimo. Dėl to, kad pateikiama dalinė informacija, nepilna, bet tiek, kiek reikia ir testuotojai gali tą darbą savo optimizuoti ir padaryti tiksliau. Keliaujant vėlgi prie tų namelio analogijų iš pasakos, tai medinis namelis, tas viduriukas, tai galim sakyti, kad toks IT ūkis medinio namelio yra, kuriame realiai gyvename visi. Tai dažniausiai neturim kažkokių super daug technologinių sprendimų, kurie galėtų apsaugoti nuo absoliučiai visų rezgamų atakų, bet jame galime pasislėpti nuo vėjo. Aišku, tas medinis namelis turi ir savo trūkumų, tai vilko būdu, vilkas gali jį uždegti ir taip iš esmės sugriauti tą IT ūkį. Ir neretai pastebime, kad net ir į tokius namelius kartais galime įeiti mes kaip testuotojai per atidarytas duris. Tai ir mūsų praktika rodo, kad į pakankamai nemažai įmonių įmanoma įsilaužti ir tai nėra net labai sudėtinga. Baltakepuriai. Šiuo atveju kaip vilko priešpriešai pasirinkome kiškį, tai šiuo atveju kiškių detektyvą, kuris šiuo atveju esame mes. Ir mes bandome atrasti, per kur vilkas bandys, ar planuos įsilaužti, ar pakenkti kažkaip mūsų tam ūkiui. Ir kodėl baltakepuriai? Tai įsilaužimų testuotojai, arba kitaip vadinami hakeriai, skirstomi į 3 grupės, tai kaip ir tos dėžės testuojamų tipų, taip ir patys testuotojai į 3 grupės, baltieji, pilkieji ir juodieji. Tai atitinkamai tos kepurės parenkamos pagal jų daromas veiklas ir žinių panaudojimus. Tai baltakepurių šiuo atveju mūsų tikslas yra atliekant tos pačius veiksmus ir technikas, kaip juodakepurių, kurie nori jūs pakenkti, atliekant tos pačius veiksmus ir technikas įvardint ir padėt užkardinti tas identifikuotas vietas, pažeidžiamumus ar vietas, per kurias gali įsilaužėlis ar pasakos
analogiją vilkas patekti. Kaip vyksta tas įsilaužimų testavimas, tai išskyriau į keletą punktų, tai įsilaužimų testavimo eiga ir procesas, pradėkim gal nuo proceso, kad tai yra, labai noriu akcentuoti, kad tai yra bendradarbiavimas tarp įsilaužėlių ir tos testuojamos organizacijos. Atsiprašysiu. Ir prieš pradedant testavimą labai svarbu suprasti tą apimtį ir veiklos taisyklės. Tai susitarus galima jau pradėti ir keliauti per tą įsilaužimo testavimo eigą. Tai visada pradedam nuo planavimo, kad ir kokį testavimo būdą bedarytume, pradedame nuo planavimo, tai įsivertiname testavimo apimtis, kritinę infrastruktūrą ir bendrasias veiklos taisyklės. Ar negalime, ar galime naudoti kažkokių technikų ar metodikų, ar kažkokių eksploitų. Informacijos rinkimo fazė, tai įsilaužimų testuotojai šioje fazėje renka visą įmanomą informaciją apie sistemas, tinklą, veikiančius protokolus ir taip toliau. Pagal tą surinktą informaciją keliaujama prie išvardymo stadijos, tai šioje stadijoje identifikuojamos sistemos, paslaugos ir prievadai juose veikiantis. Taip pat keliaujant prie jau pagrindinės tas fazės tai išnaudojimo, kai testuotojai jau bando išnaudoti tos aptiktus identifikuotus pažeidimus ar skyles sistemose ar tinkle. Ir galutinis, paskutinis eigos taškas yra dokumentacijos etapas, tai šiame etape jau dokumentuojami visi pažeidžiamumai ir radiniai, jie surašomi į dokumentą, pateikiamos rekomendacijos bei klaidų ištaisymo būdai. Tai tiek dokumentacijos etapas, tiek patys testavimai nėra šabloniniai ir iš esmės kiekvienai organizacijai ir kiekvienam testavimų tipui ta dokumentacija yra tik jūsų organizacijai ir tik tam skirtam testavimui. Tai kokie mūsų yra atliekami įsilaužimų testavimai, tai esame stipriausi 5 srityse, be abejo savo kompetencijas toliau kelsim, tobulinsimės ir nenustebkit, jeigu tas paslaugų krepšelis po truputį platės, tai truputėlį trumpai papasakosiu apie kiekvieną iš jų, nuo išorinio perimetro testavimo į vidinių tinklų testavimą, pasinaudojant belaidžių ryšių, web aplikacijų su mobiliom aplikacijom ir be abejo labai gerai pažįstamus turbūt visiems socialinės inžinerijos, angliškai vadinamų phishingų testavimų. Tai keliaujant prie išorinio perimetro testavimo, tai išorinio perimetro testavimas leidžia patikrinti mums, kiek yra ta viešai prieinama ir pasiekiama IT infrastruktūra pažeidžiama. Tai tos atakos nukreiptos yra prieš serverius ar paslaugas bei jose esančius ir identifikuotus pažeidžiamumus. Iš šiuo atveju pasakos analogija, tai išorinio perimetro testavimas realiai yra toks pat būtinas kaip ir tvirti namelio pamatai. Keletas gyvenimiškų pavyzdžių, tai iš išorinio perimetro testavimo mums yra tekę pasinaudoti ten žinoma VPN tiekėjo pažeidžiamumu, kurio pavyko gauti prieigą prie VPN paskyros. Tokiu atveju pasinaudojant VPN ir jungiantis, nors ir buvo MFA prijungtas, tačiau įkyriai siunčiant užklausas į telefoną, šiaip netaip pavyko prisijungti prie paskyros ir įtikinti tą vartotoją to brukimo būdu, kad jisai suvestų tą savo antrą faktorių. Taip pat vienas iš turbūt gal labiau aktualiausių nepažeidžiamumo atakos būdų, tai nukreiptas prieš slaptažodžių purškimo ataką, tai jinai labiau nukreipta dažniausiai būna į governance, tai į viešojo sektoriaus įmonės. Dėl to, kad jie pateikia labai dažnai savo darbuotojų kontaktus, tai leidžia išgauti tą papildomą informaciją apie darbuotojus, darbuotojų elektroninius laiškus. Ir jeigu naudojami silpni slaptažodžiai, tai labai nesudėtinga, pasinaudojant tą slaptažodžių purškimo ataką, išgauti tos prisijungimus prie O365 paskyrų. Įsilaužimo iš vidinių tinklų testavimas. Šio testavimo metu
leidžiama patikrinti, kiek yra pažeidžiama ta jau nebepasiekiama iš išorės IT infrastruktūra, kuri dažniausiai prieinama yra tik vidiniams darbuotojams, nesankcionuotams darbuotojams ar kažkam trečiom šalim, jeigu turim užsisakę kažkokias priežiūros paslaugas ar kitas. Taip pat šis testavimas be abejo vykdomas yra esant užsakovo vidinėme tinkle. Dažniausiai turim praktiką atvykti į darbovietę testuojamos organizacijos, taip pat pasižiūrėdami tą fizinę saugą, tiek tai leidžia išvengti mums, sakykime, ir testuojamą organizacijai visokių konfiguracinių dalykų, kurie vėliau gali mums pakenkti testuojant. Vidinio tinklo testavimo metu tikrinami serveriai, kompiuterinės darbo vietos, tinklo įrangos pažeidžiamumai, identifikuojami nesaugus protokolai, autentifikavimo tipai, galimybė perimti ir manipuliuoti tinklo srautus. Mūsų tikslas yra stengtis ir stengiamės mes užvaldyti kuo daugiau infrastruktūros ir kuo aukštesnėmis teisėmis. Tai kuo mes daugiau pasiekėme serverių, ar galime juos patekti, tuose serveriuose ieškome pažeidžiamumų, taip pat pasižiūrim, ar negalim pasinaudojomis konfiguracijomis pasikelti savo privilegijų iki lokalaus administratoriaus, vėliau didžiausias mūsų tikslas yra domenų administratorius, kas jau iš esmės parodo, kad mes jau galim ilgai likti tinkle arba tiesiog valdyti visą vidinį tinklą. Taip pat atvejais išgyvenimo, tai turbūt visiems pažįstami, kad žinomais pažeidžiamumais užvaldomos sistemos ar aktyviosios direktorijos miskonfiguracijomis, taip užvaldome sistemas, perima vartotojus, slaptažodžius, neretai tenka ir eskaluoti privilegijas ir iki domenų administratoriaus, taip užvaldant tą visą vidinės infrastruktūros virtuvę. Taip pat glaudžiai siejasi tas vidinis testavimas ir su belaidžio ryšio testavimu. Tai čia tų technologijų ir metodologijų nėra tiek daug, kiek vidinėme tinkle, tačiau šis testavimas leidžia mums patikrinti, kiek tas organizacijos bevielių ryšių tinklas yra, ar tas tinklas segmentuotas, ar galime iš svečių Wi-Fi'aus pasiekti vidinius resursus, ir leidžiam patikrinti, ar tos Wi-Fi stotelės nėra nulaužiamos lengvai slaptažodžiai ir keletas dar pavyzdžių iš gyvenimo. Tai dėl prastos konfiguracijos buvom pastebėję, kad iš svečių Wi-Fi prieigos taško buvo pasiekiami vidiniai resursai, kas yra labai blogai, dėl to, kad jau galime naudotis ir ištraukti informaciją jau iš to vidinio tinklo. Be abejo yra tekę ir aišku nulaužti tos prieigos stotelės slaptažodžius, kas jau leido pasiekti tą darbuotojų vidinį tinklą, tą, ką pasiekė iš esmės darbuotojai iš savo Wi-Fi stotelės. Dar vienas mūsų įsilaužimų testavimo tipas yra įsilaužimų testavimo paslauga, tiksliau web aplikacijų ir mobilių aplikacijų įsilaužimų testavimas. Tai kaip ir kiekvienas testavimas, kaip ir kiekvienas testavimo tipas, jis turi tą savo struktūrą, struktūrizuotą, jis atliekamas pagal struktūrizuotą metodą. Šiuo atveju siekiame nustatyti tas web aplikacijos silpnasias vietas. Labai panašu, kaip strategiškai tam vilkui brautis į tuos mūrinius namus. Tai yra tikrint, bandyti kalbinėti paršelį ten ar bandyti judinti plytą kažkokią ir galiausiai ten per kokį kaminą patekti tą mūrinį namą. Neatskiriamas dalykas yra web aplikacijų testavimai ir testavimas automatizuotomis priemonėmis. Tai leidžia paspartinti tą mūsų darbą, patikrinti apsaugos mechanizmus, atrasti kažkokių ieškomų pažeidžiamumų, silpnų konfiguracijų, pasenusios programinės įrangos, irgi ta pati analogija iš namo, tai bandyti kažkokių ieškoti mūriniam namelį silpnų vietų. Tai tos aptiktos pažeidžiamos vietos, jos taip pat analizuojamos yra, žiūrimas jų rimtumas, ar negalima eskaluoti, ar negalima išnaudoti toliau ir perimti, sakykime, net ir valdymą web aplikacijos. Ir be abejo, paskutinis akcentas tas rankinis testavimas ir dokumentacija. Tai
rankinio testavimo metu iš gautų parametrų ar išnaudojamų silpnų vietų, testuojant tą web aplikaciją, bandant įvesti kažkokį kenkėjišką programinį kodą, manipuliuoti parametrais, pačios aplikacijos logiką, imituojant ataką ir gavę prieigą arba gavę kažkokią tai informaciją papildomą atskleistą iš serverio, toliau tikrinama tai, žiūrima, ar kiek galima padaryti žalos, kiek galima padaryti žalos tai programai ir bandyti tą eskaluoti ir skverbtis gilin. Ir galutinis tas rezultatas, irgi kaip ir kiekvienam testavimo tipui, tai dokumentacija, taip pat teikiamos išvados, išsamai aprašomi pažeidžiamumai, panaudojimo metodai, koks galimas poveikis tai web aplikacijai ir be abejo taisymo rekomendacijos ir galutinis išvados. Ir paskutinis, bet neprasčiausias ir turbūt labai gerai pažįstamas visiems, socialinės inžinerijos testavimas, angliškai vadinamas phishingu. Tai socialinės inžinerijos atakos dabar yra labiau sofistikuotos ir tas laiškas, kaip seniau buvo iš princo su paveldėtais nematytais turtais, jau yra labai atgyvenas ir atakuotojai ir įsilaužėliai jau stengiasi daryti labiau tikroviškesnius tos laiškus ir pastebim iš savo darytų testavimų, kaip ir čia skaidrėse parodyta, pažymėta, kad naudojimas to pasitikėjimu, skubos jausmu ar pasinaudojant panašių domenų, kad atrodytų laiškai teisėti ir iš to pačio siuntėjo ir taip klastodami tuos laiškus, pastebim, kad mūsų daryti socialinės inžinerijos testai IT sektoriaus įmonėm, kurios dažniausiai pasižymi tuo didesniu kompiuteriniu raštingumu, rodo labai ganėtinai neblogus rezultatus, bet deja, tie geri ir neblogi rezultatai yra tam galimam įsilaužėliui, vilkui, pavadinkim. Šiek tiek statistikos, tai pastebim, kad apie 20% žmonių suveda savo prisijungimų duomenis, apie 60% paspaudžia ant tų mūsų suklastotų nuorodų. Ir ką noriu pabrėžti, kad nereikia būti ekspertų, kad atpažinti tą phishingo laišką, bet ant jo pakliūti yra pakankamai paprasta, užtenka būti tinkamai vietoj ir tinkamu laiku. Ir vėlgi, grįžtam prie pavyzdžių, kad esam net asmeniškai susidūrę su tokiam situacijom, kai iš socialinės inžinerijos būdu yra iš įmonių išviliojamos 10-tūkstantinės sumos. Apibendrinant visus testavimo tipus, kokie būtų išskirti privalumai darantis šį testavimą įsilaužimų. Tai įsilaužimo testavimas gali suteikti organizacijoms pakankamai nemažai tos naudos, įskaitant tą geresnę saugumo būklę, mažesnę duomenų saugumo pažeidimų riziką, geresnę atitikti reikalavimams, kaip šiuo atveju gerai žinomas turbūt TIS2 ateinantis reglamentas, tai patenka po reguliaraus audito punktu. Taip pat padeda skleisti tą didesnį informatumą apie saugumą. Kaip ir minėjau, tas bendradarbiavimas su organizacijoms, taip pat jeigu bendradarbiauja tiek testuotojai, tiek ta testuojama įmonė, padeda ir tą geresnę reagavimą į incidentus praplėsti galimybės ir nustatydami ir šalindami pažeidžiamus, kuriuos mes aptinkame. Tai padeda įgyvendinti ir padeda leistis truputėlį saugiau prieš tai, negu kad jais pasinaudotų kažkokie įsilaužėliai ir piktavaliai. Tai iš to seka tai, kad tai padeda galutiniam rezultate organizacijoms tiek sutaupyti pinigų, tiek apsaugoti savo reputaciją. Ir pabaigai norėčiau užbaigti su palinkėjimu, kad nors ir didžioji dalis įmonių organizacijų gyvename tose mediniuose nameliuose, kaip minėjau iš pradžių, tačiau norėtųsi, kad visi turėtume tos stiprius pamatus ir kelis sluoksnius apsaugos sprendimų. Kaip šiame paveikslėlį matome, kad stiprus pamatai, medinis namelis, bet turi tvorą ir turi kameras, kurios gali padėti identifikuoti kažkokią tai grėsmę.